Manau, aš jums turiu atlikti tokį pasiaiškinimą ar panašiai, kodėl nebuvo vlogų čia keletą dienų. Negaliu paaiškinti, tiesiog nesijaučiau lyg tai, ką aš būnu filmavęs, yra vertas vlogo, nes tai vis pirma nebuvo pakankamai medžiagos, antra tai nebuvo įdomu ar kažko išskirtinis dalykas. Gal tiesiog įpratau prie tokių ypatingesnių dienų ir prie daug medžiagos, kad tiesiog dabar netinka mano įprasta medžiaga, kurią nufilmuoju, tai reikės grįžti tą mindsetą, kad nu, bet kas, ką nufilmuoju, aš galiu padaryti istoriją. Tai reikės prie to grįžti dalyko dabar. Šitas vlogas bus tiesiog papasakosiu jums apie tai, kas vyko per pastarąsias dienų tiesiog, jas. Jo, dabar yra ketvirtadienis, vasario 16. Bet aš visą tai papasakosiu atsikėlęs rytoj ryte, nes dabar turbūt eisiu miegoti. Miegojau tik 2 valandas, todėl jo norėčiau išsimiegoti. Kitas dalykas, aš susitinku su Valentu Šivicku ir tai prisiminiau vėl tik tai šiandien. Žiauriai panikavau, tai jo, reikės nepramiegoti ir to dalyko. Taigi pirmadienį, antradienį nieko ypatingo neveikiau, nes tiesiog paprastos mokyklos dienos buvo, tik aišku, filmavau vlogus, bet vlogai nesigavo iš jų normalūs, nes, nu, tai tiesiog man asmeniškai atrodo, kad ten trūko medžiagos ir panašiai, gal per mažai kamerą išsitraukiu ir taip toliau. Nežinau, nežiūrim tai. Vaizdą pamatysiu Ačiū, kad atsidarė. Ačiū. Čia jau įdomu biškai buvo, pafilmavau ir greičiausiai mesiu šitą vlogą ir pabandysiu susukti istoriją. Ir pat nuo trečiadienio iki ketvirtadienio, tai yra vakar, na, jis buvom nuplotas ir panašiai. Labai norėjau būti tavo video vloge. Aš prašau, kad net nepaėjo šiandien namarį. Nieko, nieko. Gerai, tada dėkui labai, kad atėjai. Ačiū tau, kad čia kažką darėjai. Labai dėkui. Net nepaėjo, pabendravo daug, bet tai kas smagu buvo. Labai. Iki, seniukai. Reikėjo, tu atiduok naują maiką. Atiduok jį, maiką. Ai, dėkui, dėkui, kad atėjai. Ačiū. Iki galo išgegai. Dab. Dab. Bomžiai už durų laukia čia. Po to buvo after party, mes ten ramiai tiesiog pasidėjom ir buvo smagiausia dalis turbūt. Po to išvarėm namo pas močiutę, ten pasidėjau. Davai, dėkui, kad atvarėjai. O, ai. Tu su mumis, tai ne, ne? A, jo, jo, jis. Tu ten galiu eit arba palikėt. Man, mes tik einam kartu, what the fuck, man. Čia su kiekvienas, su kiekvienu atsisveikina. Reikia, jeigu mirtume rajone. Fokusuoju ant to lazdos, blėt. Nemėliu. Dėl to, kad jam nefokusavo. Bet čia fiesta. Tai sakė, kodėl per... Nefiestavo. Čia britiški. Čia britiški. O ne rusiški, po? Galėja būna geltoni, ne, britiški. Ai, ai, jo. Nu jo, bet apasme, tai gale nieko nėra. Na, aš žiūrėjau, kad ten bretas pavojai, nes pakysime pats save parausinti. Nusimkė purė, ar tai buvo, žinai? Ar ta... Tai mes galėtų sveikintis. Nes man jau čia už šito daugiau čia. 5 aukštų. Dėkui. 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 Dėkui, kad atėjo. Smagu jums buvo? Labai. Grįžau. Įvairių mėgoti, nes aš tik 2 valandas buvau mėgojęs. Ir dabar yra penktadienis, šiandien susitinku su Valentu Šivicku. Bet aš pabandysiu dabar sudėti iš to, ką filmavau per, nu, tas dienas maždaug, kad tiesiog jums parodyt, kaip istoriją padaryt. Bet žinau, kad tai nesigaus, nebent jeigu ką, tai išdėsiu kaip vietom savo balsą, kad būtų aiškiau kai kas. Tai jau atsiprašau, kad gavos labai.